Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis specialioji login laida, kurioje mes kalbamės apie technologijas, inovacijas ir progresą. Ši laida yra mažas preliudas į login konferenciją, kuri vyks rugsėjo 24-25 dienomis. Šiandieną mes kalbėsimės apie išmaniasius programėles ir tai tikrai yra aktualu tiems žmonėms, kurie galvoja kurti verslą ir iš to užsidirbti. Ir apie tai mes šiandieną kalbėsimės su Huawei mobiliųjų paslaugų operacijų vadovu Audriumi Granicku. Sveiki, Audriau. Ir su pigu.lt rinkodaros vadovu Ernestu Kačarausku. Sveiki, Ernestai. Labai diena. Ernestai, pirmasis klausimas būtų jums. Tai atrodo, kad šiais laikais visi verslai ir viską mes turime programėlės. Ir pigu.lt yra toksai prekės ženklas, kuris yra jau ilgą laiką užsitarnavęs tam tikrą rinkos dalį. Tačiau buvo priimtas sprendimas sukurti išmaniją programėlę. Tai kodėl buvo toks sprendimas priimtas ir kokią pamatėte naudą savo verslui, nekalbant apie, pavyzdžiui, padidėjusius pardavimus? Mes mobiliąją programėlę pradėjom kurti dar 2012 metais ir šiuo metu, kai mobilus ekranai yra ant tiek populiarus, tai tampa visiškai neatsiejama kliento patirties dalimi. Ir nors tada, kai pradėjom kurti aplikaciją, jos naudojimo buvo santykinai nedidelis, šiuo metu jis yra itin reikšmingas. Apie 15% žmonių, kurie perka pigu.lt, jie perka būtent naudodamasi mobiliąją aplikaciją. Vien per pastaruosius 3 metus pirkimų skaičius mobiliosios aplikacijos pagalba jis yra patrigubėjęs. Tai jūs realiai pataikėte tą patį bumą, ar ne, kai buvo visi pradėjo eiti ir kurti programėles? Iš principo taip. Ir ar pastebėjote, kad yra skirtumo, ar ne, tarp tų klientų, kurie vartoja išmaniąją programėlę ir jie naudoja būtent apsipirkimui, ir tų, kurie naudoja senąją desktopo versiją? Kokie skirtumai būtų? Yra, gal pirmiausia reiktų atkreipti dėmesį į skirtumus tarp mobilios versijos ir aplikacijos, nes ten yra patys reikšmingiausi skirtumai. Mobilią versiją žmonės labai aktyviai naudoja naršymui, ieškojimui prekės, tai rodo tam tikrą klientų elgesį, kai jie susidomi kažkokią tai prekę, kurios jam reikėtų ir jie turbūt labai greitai atsidaro ir pasižiūri, ar pigu.lt ją turi. Tačiau, kai eina kalba apie pirkimą, apie užsakymo sekimą, apie klientų aptarnavimą, tai aplikacija čia jau pradeda daug būti aktyvesnė ir jinai patį pirkimo procesą padaro patogesniu, lengvesniu. Ir kai mes analizuojam srauto metrikas, tai desktopas ir aplikacija, jos yra vienodo svorio. Ta prasme, žmonėm taip pat patogu su aplikacija, kaip ir su desktop versija tiek įsigyti prekę, tiek pažiūrėti ten savo užsakymo statusą ar panašius dalykus. Audriau, klausimas jums. Tai iš tiesų atrodo, kad dabar visi ir viską mes turime išmaniąsias programėles. Kada reikėtų žinoti, kad tai yra iš tiesų tik tai madų vaikymasis ir išteklių bei finansų švaistimas? Šiaip norėčiau kolegai paantrinti, tai tiesiog, kad mobilioji programėlė ir yra svarbu pritaikyti ją kasdieniai veiklai, tai yra kasdieniai naudojimuose. Ir remiantis tyrimais, tarkim, šių metų pirmą pusmetį mobiliuosiuose programėlėse, žaidimuose buvo išleista apie, sakyčiau, 50 milijardų dolerių, kas lyginant 10% daugiau negu praeitais metais. Tai būtent ir verslui rodo, kur reikėtų koncentruotis, tai reiškia į mobilų funkcionalumą. Viena, tai yra pateikti laiku atnaujinimas jų ir suteikti būtent tą būtent kasdienį naudojimąsi, tai kad būtų jo patogu naudotis ir patenkinti vartotojo lūkesčius, ar ne? Tai būtent tokie dalykai, kas yra svarbiausia šiai dienai programėliuose, tai nesakyčiau, kad tai yra mada, tai yra jau būtinybė, tai fokusuotis į būtent ir papildyti verslo, sakykime, kanalus, arba tiesiog rizikuoti ir, kaip sakant, bandyti pralošti konkurentams, kurie tai daro. Aš matau, kad Ernestai, jūs linksėjote, tai suprantu, kad irgi sprendimas turėti išmanę programėlę jums buvo naudingas ir tikrai nebuvo švaistimas. Ne, čia tai vienareikšmiškas atsakymas, kad mūsų verslui, mūsų tipo verslui, tai yra būtina platforma, nes visgi mes turim suprasti, kad šiuolaikiniam
pasaulyje, kai žmogui tai yra dažniausiai naudojamas ekranas, tikrai dažniau negu kompiuteris. Ir privaloma užtikrinti ten pačią geriausią jo patirtį. Ir mobiliosios programėlės būtent tai ir leidžia padaryti. Tai nelabai turbūt įsivaizduočiau elektroninės komercijos verslo, be patogios aplinkos daryti pirkimus. Klausimus būtų abiems jums. Tai iš tiesų, galbūt šią laidą dabar žiūri asmenys ir galvoja, kad galbūt metas jau tą idėją, kurią turiu verslui, kuriam būtina programėlė arba pats verslas yra programėlė, galbūt dabar pats metas yra pradėti kažką daryti. Ypač pandemijos akivaizdoje, ar ne, kai daugybė paslaugų persikelia būtent į internetą. Tai ar galit papasakoti, kokie iš tiesų yra ištekliai reikalingi, kokie yra finansiniai ištekliai, žmogiškieji ištekliai ir kokių dar galbūt iššūkių gali būti, jeigu jau asmuo sugalvojo ir nori pradėti kurti programėlę savo verslą. Tai Audriau, pradėkime nuo jūsų. Pirmiausia, norėčiau patarti tokiems pasidaryti tokį kaip ir tyrimą ar ne, pasižiūrėti, kokio tipo jų norima paslauga pateikti jų vartotojams ar ne, ar jinai yra unikali, ar tokių jau žaidėjų yra rinkoje, tai remti, sakykime, jų irgi praktiką ar ne. Ir bent jau mano pastebėjimu, kas kokį bent jau formato aplikacijos dažniausiai pasirenka, tai yra vadinama freemium tipo. Tai pateikia aplikaciją kaip nemokama ar ne, su mokama paslaugom viduje. Tai reiškia kažkoks premium paskyra, kuri praplečia, sakykime, aplikacijos funkcionalumą. Tai tokiu būdu labai paprasta vartotoją pritraukti. Tai yra leisti jam pabandyti atsisiųsti aplikaciją, išbandyti ją ir jeigu patiko, pabandyti įsiplėsti su premium paslaugomis ar ne ir už tai, sakykime, gauti pinigų. Ernestai, kaip jūs manot, kokių išteklių, jūs tikriausiai galite ir savo patirties daugiau papasakoti, kokių finansinių išteklių, žmogiškų išteklių reikia, kad galėtume turėti programėlę? Čia turbūt programėlė nelygia. Mūsų atveju, kai tai yra sudėtingos platformos, vienas iš vartotojų sąsajų, vienas svarbiausių vartotojų sąsajų, mes į šitą programėlę esame išties labai daug investavę. Per nuo 2012 metų investicijos siekia jau netoli 1 milijoną eurų. Ir šiuo metu prie programėlės dirba pilnu pajėgumu 8 žmonės nuolat. Tai įvairios jos funkcijos yra vystomos nuolatinės komandos. Tai, bet čia kalbama tik tais apie IT resursą, kuris užtikrina funkcionalumą, greitaveiką, vystymą, visokius iniciatyvas. Po to programėlė jinai yra taipogi kaip ir reklamos kanalas, toks vidinis reklamos kanalas, su kuriuo nuolat dirba marketingo komanda. Tai yra įvairios akcijos, kurios yra atspindimas platformoje. Tai yra push žinutės, kurios informuoja apie vartotojų svarbius įvykius, transakcinės žinutės, kurios taip pat pagerina vartotojo patirtį. Ir jų yra galybė tipų ir tiek vystymas, tiek palaikymas viso šito reikalauja tikrai pakankamai didelio čia, organizacinio fokuso, kad užtikrinti tinkamą vartotojo patirtį. Tai čia mes kalbame apie labai didelės ar nedidelės įmonės programėlę. Tai tikriausiai mažesniai įmoniai užtektų ir mažiau žmonių. Kaip manot, Audriau, ar pavyktų, pavyzdžiui, dviem žmonėms sukurti ir palaikyti mažam smulkiam verslui tinkamą programėlę? Manau, be abejo. Ir iš esmės man teko pastebėti App Gallery, daug ateina tokių individualių kūrėjų aplikacijų. Tai yra vienas žmogus, du ar ne, užregistruoja, tarkim, pateikia, kaip pavyzdys, žodinėlį ar ne, iš kurio gali atitinkamai tolimesnėje jėgoje uždirbinėti. Tai yra, jisai jį suprogramavo, suteikia tam tikros informacijos arba suteikia tam tikrą paslaugą gauti vartotojui, o toliau gali įsidiegti, kaip pavyzdys, mūsų taikomas Huawei Mobile paslaugas, kuriomis gali ir uždirbti. Vienas iš tokių būdų tai yra iš reklamos, tai yra integruoti vadinamą ads kitą. Tai reiškia, jeigu jis turi didelį srautą vartotojų, to būdu iš reklamos uždirbti, ar ne? Arba iš papildomų paslaugų parduoti aplikacijai. Bet jūs vieną mano klausimą ir atsakėte, norėjau teirautis, kada iš tiesų reikėtų rinktis, kad programėlė būtų mokama, kada nemokama. Tai tikriausiai suprantu, jeigu programėlė generuoja ir ją atkeliauja daug labai žmonių, tai galima ir iš reklamos išgyventi. Bet jeigu jinai, pavyzdžiui, labiau bus specifinė, tikriausiai da jau reikėtų taikyti tas premium paslaugas, kaip net, ar sutiktumės su tokiam išvalgom? Tai čia reikia
pažiūrėti, kas yra visgi tos organizacijos, kuri kuria programėlę pagrindinis produktas klientui. Mūsų atveju tai pats pirkimas yra ne aplikacijos, bet pirkimas prekės yra paslauga. Mes organizuojam jį, kad tai būtų patogus atsiskaitimo būdai, patogus interfeisai, patogus pristatymo būdai, kokybiška prekė, greitai pristatoma prekė, tai mūsų paslauga yra ten. Pat aplikacija yra tik tai paslaugos sudedamoji dalis ir nesu matęs pasaulio pavyzdžių, kad elektroninėje komercijoje būtų naudojami tokie mokami modeliai aplikacijos. Tačiau aplikacijų verslas yra daug platesnis ir neretai yra pati aplikacija kaip vertė ar aplikacijos turinys yra vertė, kurią tikrai verta apmokestinti. Audriau, klausimas jums. Tai tarkime, aš sukūriau programėlę. Manau, kad jinai yra pati geriausia programėlė, kad tai gali būti ir labai reikalinga vartotojams. Kaip man patekti į tas visas aplikacijų galerijas, kur į Google Play Store, į Huawei App Gallery ir visur kitur, kad tik tai žmonės galėtų pirkti ir naudotis tiek? Ne, iš tikrųjų, tai ko gero paprasčiausia dalis viso etapo, ar ne? Tai užtrunka vos tik 3 dienas. Pirmiausia, tai ką reikėtų padaryti, patenkant į App Gallery, susikurti Huawei developer portale Huawei ID paskyrą ar ne, prisijungus prie portalo suvesti pagrindinę informaciją apie aplikaciją, trečiojo etapu iš esmės pateikti tam tikrus dokumentus, tai yra identifikacijai atlikti ar ne, bei pateikti nuorodą į privatumą paraišką. Ir galiausiai, ką reikia padaryti, yra tą visą supildytą informaciją patvirtinti, kad tai yra teisinga ir pateikti verifikavimui mums. Tiksliau, mes per 3 darbo dienas stengiamės įvertinti tą aplikaciją, tai yra patikrinti ją. Tuo metu būtent daroma, kas yra svarbiausia, saugos, sakykime, testavimus. Ir jeigu viskas atitinka, jinai tiesiog jau yra paleidžiama į App Gallery ir pasiekime, sakykime, visai auditoriją. Tai tokie žingsniai paprasti ir kurie užtrunka, sakau, kaip ir minėjau, iki 3 dienų, o kartais netgi greičiau galima padaryti per 1 dieną. Bet vis tiek tikriausiai pasitaiko atveju, kai programėlė dėl kažkokių priežasčių yra nepriimama ir yra netinkama, netitinka taisyklių reikalavimų. Ar galite papasakoti, kokios yra pagrindinės klaidos, dėl ko programėlė gali nepatekti į App Gallery? Pasitaiko tikrai. Galima pradėti nuo to, kad patenkant į App Gallery reikia praeiti 4 sluoksnių apsaugą, tarsi patikrinimą tos aplikacijos. Vienas iš pirmųjų dalykų, kaip ir minėjau, identifikuoti reikia, sakykime, kūrėją. Tai jeigu tai yra juridinis asmuo, jie turi pateikti įmonės registracijos dokumentą, arba jeigu tai būtų individualus kūrėjas, jie turėtų pateikti paso arba kreditinės kortelės kopiją. Tai tokiu būdu mes identifikuojam, ar tai nėra, sakykime, apsimetėliai, kurie kasinasi kažką blogą daryti, ar ne. Kitas dalykas, mes turim specialią platformą, ar ne, SACDroid, kuri būtent analizuoja keiksmingumą tos aplikacijos, ar ne, ar jinai yra tvarkinga. Tokiu būdu pro tą platformą yra praskanuojama aplikacija. Trečias būdas tai yra privatumo analizė. Analizuojami reikalaujami leidimai prieigai prie įrenginio funkcijos. Ko gero pastebėjot, kad įsijungt aplikaciją yra leidimo punktas, kad tarkim aplikacija nori prisijungti prie kameros, prie telefonų knygos ar panašiai, tai visą tai daroma atlikti tam tikram funkcijom, ką ir būtent ta aplikacija suteikia. Tai mes analizuojam, ar tai yra pagristai užklausimą, o ketvirtas būdas, kuris man labiausiai patinka, kadangi esu ir pats tame kartais dalyvaujantis, tai yra rankinis testavimas ant realių įrenginių. Kadangi App Gallery operuoja daugiau negu 170 šalių, kiekvienai šaliai yra priskirti testavimų žmonės, kurie, sakykime, gali plačiau jau analizuoti aplikaciją, tiksliau sukurti paskyrą, būti kaip vartotojas, išanalizuoti jos teikiamas paslaugas ir suteikti grįžtamą ryšį, sakykime, atitinkamai komandai. Ir tuo pačiu mes netgi gaunam, iš bendro supratimo ar ne, ar girdi kažkokių tai naudojimų, galime, kaip aš vartotojas, pateikti tam tikrą grįžtamąjį ryšį apie ją ir galutinai jau nuspręsti, ar mes ją paleidžiam ar ne. Tai visa tai vyksta per 3 dienas dažniausiai. Per 3 dienas ir kalbant apie procentalį, kokią dalį sudaro atmetamų aplikacijų, tai praeitais metais iš visų pateiktų paraiškų 37% buvo atmesta. Be abejo, tai darom tam, kad užtikrinti App Gallery saugumą ir pateikti įtin kokybiškas aplikacijas mūsų vartotojams.
Tai įsivaizduokime, kad programėlė jau pateko ar ne į App Gallery ir dabar klausimas jums, Ernestai, tai kaip man dabar ją reklamuoti, kaip man ją pristatyti žmonėm, ką reikėtų daryti ir galbūt ką labai svarbu atsižvelgti būtent su vartotojų sąsaja, gal turit patarimų? Siūlyčiau atkreipti dėmesį į tai, kad aplikacija prekybinės įmonės, aš gal apie mūsų pavyzdį, nes įvairių labai būna aplikacija, kad aplikaciją naudojasi patys lojaliausi jūsų klientai. Ir vis tiek žmogus instaliuojasi programėlę, nes jis ruošiasi ne kartą turbūt užeiti ir ar ten paieškoti informacijos, ar padaryti pirkimą, tai yra dirbant su vartotojo sąsaja yra be galo svarbus tokie, kaip čia, užsakymo aptarnavimo elementai. Ar lengva surasti mano užsakymo statusą, ar lengva pirkti, ar lengva įvairius dalykus daryti, bet turbūt čia yra skirtumas nuo mobilios aplikacijos, kad mobilios versijos, kai tu mobilioje versijoje turi ir labiau koncentruotis, ar lengva rasti prekę, tai mobilioje aplikacijoje turi labiau koncentruotis į tai, ar lengva pirkti ir aptarnauti savo užsakymą. Neapsunkinkite savo vartotojo, savo kliento. Taip. Tai iš vartotojo sąsajos pusės, iš rinkodaros pusės, tai visų pirma yra daugybė nemokamų būdų, kaip skatinti instaliuoti aplikaciją. Tai tiek tos pačios mobilios web versijos atidarymas gali būti su nuorodom, kad instaliuok aplikaciją. Desktopo versijose turi būti nuorodos į įvairių platformų aplikacijas. Tai visų pirmiausia, tai yra svarbu išnaudoti visas nemokamas priemonės, nes jų yra tikrai pakankamai daug. Yra taip pat be galo daug ir mokamų metodų, ten per Google, per Facebooką, per kitus kanalus skatinti aplikacijų į instaliacijas, bet čia jau reikia pradėti vertinti, kiek tai atsiperka. Ir čia jau prasideda toks rinkodarinis skaičiavimas, ir tas skaičiavimas, jisai dažnu atveju, siūlyčiau atkreipti dėmesį, tai nėra toks trumpalaikis, kaip tu perki reklamą AdWords'ose, tai tu sakai, aš išleidau kažkokią pinigų sumą, uždirbau kažkiek, tai yra tokie last click metodai. Kai perki aplikacijos instaliacijas, tu turi labiau vertinti, kokio tipo klientus pritrauki ir kiek jie per ilgą laiką sugeneruoja vertės. Yra šiek tiek skirtingas būtent matavimo būdas. Tai tokie turbūt svarbiausi dalykai iš rinkodaros. Audriau, gal jūs turit patarimų, kaip reklamuoti savo programėlėje, supažinti su vartotojais ir aišku apie vartotojo sąsają? Iš tikrųjų, galėčiau pritarti, kad rinkodarinė, sakykime, ta dalis yra tikrai labai vertinga, būti, tarkim, matomam tarp gausybė aplikacijų App Gallery'ai arba kitose platformose, nes yra nes tų pačių aplikacijų funkcionalumo atžvilgių, ar ne. Tai šiuo atžvilgiu tikrai reikėtų pasidaryti tokius namų darbus, ar ne, apmastyti prieš paleidimą aplikacijai, paleidimo procesų ir po to, kai jau atsiranda, sakykime, ta aplikacija mūsų krautuvėlė. Bet ką noriu pabrėžti, vartotojo sąsaja yra itin svarbu, turi būti jinai itin paprasta, lengva, surasti būtent funkcijas tam tikras ar ne. Ką norėčiau galbūt patarti, ką reikėtų labiau atkreipti dėmesį ar kokius, sakykime, aspektus integruoti į aplikaciją. Tai vienas iš tokių būdų gali būti mobiliai automatiniai pranešimai, kas yra svarbu verslui, didinti, sakykime, pajamas. Su tokia funkcija jūs galite komunikuoti su savo auditorija, tiksliau pranešti jiems apie akcijas ar ne, arba programėlės atnaujinimus. Kitas dalykas, kas yra irgi svarbu, irgi vartotojo sąsajai, tai yra alternatyvus mokėjimo būdai. Vartotojas iš tikrųjų vertino alternatyvus mokėjimo būdus, atsiskaityti kreditinę kortelę, daryti pavedimą ar atsimant prekę, sakykime, tam tikram taške ir pateikti būtent atsiskaitimą grinais. Tai iš tikrųjų dar vienas svarbus dalykas ir kas dar svarbu, tai yra duomenų analizė, tai iš esmės analitinė dalis aplikacijoje, tai yra pažinti savo vartotojus, kur jie naršo aplikacijai, ko dažniausiai ieška ir atitinkamai sugeneruoti, sakykime, e-komercijoje ar ne, specialius personalizuotus pasiūlymus, ar ne, tai vat, prie vartotojo sąsajos. Dar pridurčiau to, kad visos aplikacijos, kurios prisijungia prie App Gallery ir integruoja Huawei Mobile paslaugas, mes taipogi padedam mūsų resursų pagalbą išpozicionuoti jų programėlę, tai kaip būtų labiau matoma App Gallery'ui, ir taipogi komunikaciją darom per savo vidinius skaitmeninius kanalus. Ir tada dar vienas klausimas būtų irgi jums, Audriau, ir Ernestai, jūs galite pagalvoti, gal atsiminsite tokiu atveju iš savo matytų, tai
Audriau, ar yra tekę matyti atvejų, kai yra labai gera idėja programėliai, bet tiesiog dėl kažkokių priežasčių, ar tai nepavyksta jos įgyvendinti, ar jau patekus jai į vartotojų rankas, tiesiog nepasteisna? Gal neturėčiau sakyti, kad kažkam nepavyko, ar ne, stengiamės viską žiūrėti per pozityvą, bet be abejo, programėlė tai yra, lygiai taip pat turi iššūkių kaip ir įprastas verslas, ar ne, kas svarbu būtų aplikacijom ar programėlių, kuriam tai be abejo stebėti savo vartotojų, sakykime, grįžtumą į ryšį, proaktyviai rinkti jį, analizuoti ir atitinkamai daryti, sakykime, tam tikras pataisas ar ne aplikacijoje, arba pateikti tam tikrus, patenkinti vartotojų lūkesčius ar ne. Ir vienas iš ką jau minėjom ir kalbėjom, tai svarbiausias tai yra pateikti geriausią vartotojo sąsają, ar ne, kad būtų įdomu, paprasta naudotis būtent toje programėlėje. Tai realiai tokie pastebėjimai. Gal neįvardinant kažkokių brandų, prekės ženklų ir taip toliau, gal atsimant kažkokių į atvejų, kur pamatėt programėlę ir pagalvojot, ne, kad kažkas čia negerai. Aš gal iš asmeninės patirties. Kelionių metu su draugais dažnai toks yra kaip poreikis sekti išlaidas ir kas už ką moka ir po to, kad kelionės pabaigoje atsiskaičiuoti. Ir šitą tokį poreikį mintį ten, nežinau, prieš daugelį metų turėjau ir tada gal buvo lygiai kokia viena iOS programėlė, kuri tai darė. Tai darė žiauriai nepatogiai, viskas baigėsi tiesiog Excel'iu. Bet va šiandien dienai užeinu į tos tokio tipo programėlės, tai yra bet koks pasirinkimas ir viena už kitą patogesnės. Tai sakyčiau, kad yra be galo svarbu, va ta tokia vartotojo sąsaja, pačios idėjos jos dažniausiai būna geros, išpildymas būna nebūtinai idealus ir kad gerai klientą suprasti, turbūt reikia nemažai ir patyrinėti, paeksperimentuoti tam, kad va būtent pasiekti tokį lygį, kuris įgauna tą pagreitį ir tada vis daugiau žmonių tai pradeda naudotis ir tai tampa tam tikra nauja patirtim, kuri yra sukuria vertę klientam. Tai ar ne, kaip suprantu iš šio pokalbio, kad pats svarbiausias kone dalykas yra vartotojo sąsaja, kad klientui būtų viskas patogu ir aišku, ir nereikėtų klinėti kažkur. Tai tada dar klausimas būtų apie pačią taipogį vartotojo sąsają, ką galima būtų pabrėžti, tai ar yra, pavyzdžiui, svarbu kažkokie išdėstymai, pavyzdžiui, mygtukų kažkokių rast, pavyzdžiui, audrių pastebėjęs? Manau, kiekviena dalis tikrai yra svarbi, kur kas turėtų būti, tai iš esmės turi būti, iš esmės pats procesas, ar ne, naudojamas aplikacija, ar tarkim įsigijimas tam tikros prekės turėtų labai intuityviai eiti, ar ne, žingsnis po žingsnio, tai kad nereikėtų kažkur tai ieškoti, kur čia apmokėti man ar panašiai. Tiesiog gal irgi pabrėšiu ir kūrėjam, ar ne, ir pasikartosiu galbūt, kas svarbu yra kuriant aplikaciją, tai yra padaryti atvirą tobulinimo galimybėmą, tai yra, kad būtų paprastai atnaujinama. Ypatingai, kai jūs renkate grįžtamąjį ryšį iš vartotojų, pastebėt, kad vat, kažkokia funkcija kliūna, kad jinai pilnai nefunkcionuoja, jūs galite labai staigiai tai reaguoti ir pataisyti tą klaidą tam, kad ta vartotojo sąsaja būtų pastoviai tobulinama ir pastoviai galėtų patenkinti kiekvieno kliento lūkestį. Ačiū Jums labai ir tikiuosi, kad mes galėsime šitame plačiau pasikalbėti login konferencijoje, kurioje vyks rugsėjo 24-25 dienomis. Priminsiu žiūrovam, kad su mumis šiandieną buvo Huawei mobiliųjų paslaugų operacijų vadovas Audrius Granickas. Ačiū Jums labai. Dėkui. Ir taipogi pigu.lt rinkodaros vadovas Ernestas Kačarauskas. Taigi ačiū Jums labai ir iki kitų susitikimų.